Pirmiausia, džiaugiamės pergalę. Iš tikrųjų, svarbi pergalė mums po kelių tokių nesėkmių. Vėlgi, žinot, čia irgi lygioj kovoj ir ateina rungtynių galas ir vėl žiūri ir vėl atrodo matytas vaizdas. Tiek Kėdainiuose, tiek su Utena, tiek su Panevėžiu vėl lieka kažkiek tai 4-5 minutės, rezultatas apylygus ir šiemet gal dėl to ir LKL'as labai įdomus yra, nes tikrai visos rungtynės vyksta, visose rungtynėse šiokia bent tokia intriga. O taip kalbant apie rungtynės, tai manau pagrindinis faktorius tai buvo tas užsivedimas ir noras, kurio trūkom gal šiek tiek ir žinot, kai trūksta to noro, tada yra sprendimai tokie, atmestus priemam tokius sprendimus, toliau tas kamuolys netaip vaikšto, nėra tokio kovojimo po krepšių. Aš skaitau, kad šiandien pakankamai neblogai įvykdėm, aišku, mes nesumažinom niekaip klaidų skaičius, bet vėlgi tikrai žinom, kad Kėdainiai taip ginasi agresyviai ir tos kamuolys tokius krapšto, tiek mažiukai, tiek dideli yra gudrus patyrę žaidėjai. Tai nepavyko sumažinti to, bet iš tikrųjų kas patinka, kad nuo suolo visi žmonės pakilė, Rokas, Julius, Modestas ir Ignas tas pats, visi kas pakilo tikrai padėjo, Eigirdas, gaila, kad šiandien irgi neradau, vat minutį laiko tik tai jam. Iš tikrųjų visi padėjo, tą įnešė, vat to, ko mes norėtumėm, atrodo, kad visi, turbūt visi treniai tu nori, kad nuo suolo pakilė žmogus įneštų dar šiek tiek to būsto, vadinamo to greitumo ir aštrumo. Tai pavyko ir aš manau, kad tikrai, sakau, džiaugiamės, bet nėra kada per ilgai džiaugtis, jau antradienį, trečiadienį turim 2 šeilės rungtynės, tai reikia ruoštis jom ir tiek. Tas rezultatas, jis galėjo, aišku, ir būt didesnis skirtumas, tačiau kažkur tai gale būtent pasiteisino kažkiek tai tas aktyvesnė gynyba po visą aikštelę, zoninį principą. Paprasčiausia, matyt, pavėlavom, gal reikėjo anksčiau treneriui kažką tai galvosukį kokį duot, kad jis prestų. Pusiau juokais, bet aš skaitau, tokie nedideli dalykai kažkiek tai lėmė. Pataikymas jų, kaip ir praeitose rungtynėse, kada mes susitikom, tikrai geras 12 tritaškių įmestą. Tai manau, kad prie tokio pataikymo ir sunku kažkur tiek susikoncentruoti gynyboje, kada įmeta ir vienas, ir antras, ir trečias žaidėjas savo salę, aišku, jie būtent tą ir padarė. Nu ir paprasčiausia dar yra tokie momentai, kada reikia kažkiek tai save realizuoti po krepšio, nes visko neįmės iš toli. Aš jau šneku apie savo komandą. Reikalingas tas žaidimas po krepšio ir jisai turi būti efektyvesnis tam, kad daugiau taškų surinkti iš po krepšio. Komandai, kuri vien tik tai gaudo metikus, tada labai lengva gintis, kada nėra agresijos po krepšio. Mums to pritruko, aš turiu omeny, didieji žmonės galėjo daugiau ir energingiau padaryti, sakykime, atakas. Akcentavom, kaip visada, tik tai klaidas, kur yra kažkas blogai, ten kardinaliai nieko ne per tą pertrauką nepakeitė. Tiesiog pasakėm, iš kur gaunam taškus, kur patys neužpuolam, kurių vietų ir ką panaudoti, ir tik pakankamai neblogai, antroji pusėje tą išsinaudojom, tik gale rungtynių iš tikrųjų reikia sužaisti užtikrinčiau, bet vėlgi, kaip sakė Darius, ir žinot, čia tas amžius, tai turi ateiti su amžiumi. Aš netikiu, kad kažkas gimsta viską mokėdamas ir tada reikia iš tikrųjų šiek tiek šaltesnių nervų, tada patirtis padeda, bet šiek tiek mus pagavo, kaip treneris sakė, ant tos zoninio presingo, tokių gavom polime pražangų nereikalingų, jau tai išmetėm kamuolį, tai reikia tokių dalykų vengtis, kad būtų likus ten 15 sekundžių ramesnis vaizdas. Jis sako, per reikalų, varėt ar Nu, kodėl Bartin, žinot, nu, čia irgi trenerių taktiniai sumetimai pradėjo Dapkus startę prieš Kuperį, jis yra toks žaidėjas, žemas visą laiką, ieško kontakto, užsiminė gerą poziciją, o pas mus, kaip amerikietis, žinot, jis tokį noriu biškių pastumtą ir tos pražangos, ta prasme, jis antroji pusė išėjo, mes pasakėm, kad reikalingas esi aikštelė ir reikalingas komanda ir tikrai stengiasi ir pirmoji pusė tik vėl ta bauda, ta problema antros rungtynės šilės pražangos, tai reikia kažkaip mokinti
mokinti ta, to bandyti išvengti. Matys tą kumpę pasirodymą šiandien. Ne, jeigu atvirai, tai nenustebino ir mes tikrai laukiam iš Modesto tokio žaidimo, nes taip kaip dirba jisai ir paskutiniu metu, ta prasme, kaip jisai pasitikėjimas savimi gavęs, tiek per treniruotis, tiek žinotis žaidžia studentų lygoj už Šiaulių universitetą, tikrai matėm progresą su kiekviena diena ir džiaugiamės ir mes norim, kad visi tik tai taip tobulėtų, Rokas grįžta, įgauna pasitikėjimą, po biškutį, aišku, ten tie tritaškiai, jo, jis dar nejaučia, pavargsta gal per greitai, bet mes iš tikrųjų džiaugiamės, kad vat yra žmonės nuo solo, tikrai neša naudos ir tai turėtų būti mūsų komandos stiprybė, ne kažkokie 2-3 išreikšti žmonės, o 10, tarkim, čia aišku pasaka būtų, bet bent jau 8-7 žmonės, kurie sistemingai tos prikrapštytų taškų. Butkevičius dar tik tai kelyje to, ką jis anksčiau buvo, po kiek laiko, manau, padės stipriai. Šiaip šiandien traumuotų žaidėjų pritrūko, ar ne, ir traumas išmečiai išmečiai. Kas yra, tas turi žaisti. Kiek gali, tiek žaidėjas gali padėti, ar jiems skauda kelią, ar tai čiurna. Aš manau, kad pas krepšininką nėra tokių vietų, kur neskaudėtų. Tik tai jos skauda vienu metu ar kitu metu. Jie profesionalai, jie turi tų bėdų su tom traumelėm. Nebūna taip, kad viską išsigyda. Vis tiek kažkas yra. Tačiau, kaip ir minėjau, vis tiek reikės žaisti, reikia padėti komandai. Jakšto šiandien irgi nerungtyniavo. Ne, šį kartą aš pasitikėjau kitais žaidėjais, taip kad jie daugiau turėjo atlaikyti aikštelę.